jau kalbėjome apie senus artistus, jų rodomus paveikslėlius. Kam tai? Nes iššaukus tavyje staigi emocija, tu investuosi į ją savo dėmesį. Ir kuo ryškesnis paveikslėlis, tuo daugiau dėmesio skiriamo. O tai yra artistų finansavimas. Mes jau pasakome apie tai, viskas paprasta. O čia tie patys artistai, kurie storas, stiprus dėdė, vaizduoja kokią nors, atleiskit, ploną žolytę. Bet jis ją vaizduoja ir primeta tau. Bet tu matai, kad tai netitikimas. Taip ir asmenybė jaučia netitikimą ir šios pakitimus. Ir jis stengiasi taip pat, kaip ir tu norėtum kieme pamatyti tą pačią žolytę, o ne storą dėdę vaizduojantį ją tiesą. Asmenybė juk randasi gilioje tamsoje, kol ji neįgis dvasinį regėjimą, dvasinės klausos. Yra toks geras išsireiškimas, kai mato tikrovę. O kol jį to neturi, jį kaip kūdį randasi salėje ir klauso visko, ką jį pasakos. Tik tiek. Už šio absurdo teatro slypi didžiulis pasaulis. Vienintelis iš šio teatro galintis prisiliesti prie dvasinio pasaulio. Tai tu, kaip žiūrovas, tai yra kaip asmenybė. Kai asmenybė išeina pro duris kaip žiūrovas. Ji praranda savo artistus. Kam jai klounai, kai yra tikrovė? Kam žiūrėti į iliuziją, kai yra realybė? Kam griebtis laikino, kai yra amžinybė?